Padėkos švente norima pagerbti visus prisidedančius prie mokyklos plėtros ir tobulėjimo. Šiemet mokyklos draugams ir rėmėjams įteiktos 8 nominacijos Ačiū 2012. Metų įvykis 2012. Atradimas 2012. Reprezentacija 2012. Talentas 2012. Projektas. Parama. Partneris. Ir tiesiog nuoširdus ačiū 2012. Joniškio žemės ūkio mokykla siekia inovatyvių sprendimų visose ugdymo srityse, tad vertina ir kuria glaudžius ryšius su savo partneriais. Pastarieji beje negaili pagirų mokyklos bendruomeniai. Kiekvienais metais mes gaunam gerų specialistų. Tikrai, ko šiai dienai trūksta, o iš šitos mokyklos pas mus ne vienas jau dirba ir tikrai esam labai patenkinti. Tai dėl ko ir norėtus nuoširdžiai jiem padėkoti tikrai. Nes ne visose rajonuose tą turim, sakykime, ir to pasiekiam. Iš jaunų žmonių tarpo, kad tiek ateina. Nominacija metų reprezentacija už pernai sukurtą filmą apie mokyklą įvertinta ir Šiaulių televizija, su kuria šią mokymo įstaigą sieja daugiametė draugystė. Labai šaunu, kad mūsų regione, Šiaulių regione yra televizija, kurią daugiau mažiau mato joniškiečiai, šiauliečiai, pakrojiečiai, kelmiečiai, gal net ir visoje Lietuvoje galima sakyti mato. Tai vieninteliai, kuriuos gali pasikviesti dėl to, kad gal ir tas nuotolis nėra toks didelis. Ir tokiu būdu mes esam matomi, žinomi. Ir smagu, kad net kai kurios laidos, reportažai jūsų paruošti yra skleidžiami kitų televizijų. Tai būna nuostabu, kad ten žiūri kitą televiziją ir sako, o mes matėme apie jūsų žemės ūkio mokyklą, apie tos renginius. Tai labai nuoširdus ačiū Šiaulių regiono televizijai. Padėkos koncerte savo gebėjimus vaizdingai pristatė mokyklos bendruomenė. Galimybę sužibėti scenoje naudojosi ir mokiniai, ir mokytojai. Pristatytos net kelios mokinių sukurtos madų kolekcijos. Mokyklos bendruomenė kitais metais vėl pakvies draugus susitikti tam, kad ištartų jiems nuoširdų ačiū.